Dar vieną kartą. Dar vieną kartą. Mhm. Sako, sako pasaka, velksi šiką ašaką, ant raudoną akmeną, ilga kai smilga, aukšta kai šaukšta. Ant to šaukšta pasilypis pamačiau bažnyčią. Žiūriu, kunigs meton galvis, mešęs laiką. Aš ant vargonų, jis man už kvalbonų. Aš ant viškų, jis man už kiškų. Aš jam lyštis man tikš. Aš rydį daržai nusiridenau. Žiūriu, devyni velkai vieną bitę pjauna. Aš ją ratavot, jis man dikavot. Ačiū dėku, ačiū dėku, aguonus grūdelis, katinas šudelis. Ir priblevysko, biški. Biški, kas tie kvalbonai? Jie, kvalbonai. Nu, kvalbonai sukna. Nu, kvalbonai, tai gal to kūnika tie. Jis leidės man už kvalbonų. Apačia? Apačia. O ratavot? Ratavot, gelbėt. O jūs šitą, čia šitą pasaką dainuojat ar, ar kalbat? Kalbu. Kalbat. Jo. Kalbat. Ir kam ją sakot? Tik dabar nėra kam nesakyt. Neturiu. Tik dabar prisimenu, aš anksčiau vaikam pasakydavau. Vaikam sakydavau. Savo vaikam. Nu.